pradžių ES liberalios ir moralę atmintančios politinės partijos ir lobistinės organizacijos propagavo gėjų paradus ir siekė jiems pirmiausia visuomenės atjautos, supratimo ir palankumo. Jį gavo žengiamas dar vienas žingsnis tolyn. Be visuomenės pritarimo ir viešinimo mūsų darželiuose buvo pradėtos diegti genderizmo programos, edukacinės pasakos apie iškrypėlius princus, mylinčius vienas kitą. Sužinojome, kas buvo daroma ir pareiškėme savo nuomonę. Projektas buvo sustabdytas, tačiau jie sugrįžo, dabar jie stipresni, legalūs ir svarbiausia jie prie mūsų slenksčio. Didžioji visuomenės dalis ima jausti spaudimą ir kėsinimas į mūsų šeimas, vaikus, asmeninius gyvenimus, mūsų tiek daug metų puoselėtą moralę ir tikėjimą. Pakeisdami įstatymus didžiai visuomenės daliai nepriimtino žemos moralės ir palaido elgesio propagandos aktyvistai tampa legalūs, o mes ne. ES teisės aktai prieštarauja ir paniekina mūsų šalies konstitucijai bei joje įtvirtintas tautos teisės. Mūsų pasiūlymai išsaugoti tradicinės šeimas jau dabar griežtai kritikuojami ir niekinami Europoje. Mūsų prezidentė, Seimo nariai bei vyriausybė tyli ir negina mūsų tautos vertybių bei tradicijų. Todėl savo valią pareikšti ir savo teisės ginti turime patys. Šioje kovoje reikalingas kiekvienas iš jūsų. Būkite budrus. Propaguojant savo sugedusias vertybės informacinėje erdvėje, visuomenė pripratinama prie tam tikrų iki tol lietuviams visiškai nepriimtinų normų. Netekęs savimonės, savo kultūros, papročių, moralės žmogus tampa lengviau pažeidžiamas ir manipuliuojamas. Jis lengviau perka norimą prekę ir taikosi prie masėms formuojamos nuomonės. Gėjų ir lesbiečių paradai tai tik pirmas žingsnis. Toliau jie reikalaus legalizuoti savo santuokas, įsivaikinti mūsų vaikus ir, kaip rodo kitų šalių patirtis, įteisinti pedofilų ir kraujomaišos santykius. Galiausiai bus siekiama kriminalizuoti kitaip mąstančius, tai yra mus. Tokia praktika jau taikoma Skandinavijoje. Aki Green byloje Švedijos pastoriui buvo pateikti kaltinimai dėl netolerancijos, kai jis remdamasis Bibliją savo pamokslę prilygino homoseksualumą nuodėmei. Kol kas nežinome, koks bus kitas žingsnis, nes mūsų vaizduotė yra ribota tokiame amoraliame kontekste. Bet ar to, kas jau pasiekta iki šiol, vis dar negana? Atsibusk lietuvių, nes vėliau gali būti jau per vėlai. Kol kas nesame karo lauke vieni. Prancūzijoje jau 3 kartą susirinko apie 1 milijoną prigimtinės šeimos pasekėjų, virš pusės milijono Brazilijoje, keli šimtai jų išėjo į gatves ir kaimyninėje Lenkijoje ir tik keliasdešimt Lietuvoje. Seksualinės laisvės ir įvairovės propaganda skverbėsi į mokyklas. Mūsų vaikus vers mokytis, masturbuotis, santykiauti su kitos ir tos pačios lyties atstovais, apsisaugoti nuo ligų ir patars kada ir kaip geriausiai pradėti lytinį gyvenimą. Jau dabar to ėmėsi Pasaulio sveikatos organizacija, išleidusi metodinės rekomendacijas, kuriuose seksualinis ugdymas siūlomas vaikams nuo pat gimimo, o vaikams nuo 4 metų patariama pasakoti apie masturbaciją ir lytinius malonumus. Pagalvokite, kaip greitai jų rekomendacijos gali tapti mokymo programų dalimi mūsų demokratinėje visuomenėje. Mes esame atakuojami savo pačių nepriklausomoje valstybėje. Tokiu atveju mes privalome gintis. Jau užvaldė visas įmanomas pozicijas. Privalome ir mes būti aktyvūs. Naujasis režimas, kaip ir komunizmas bei fašizmas, siekia suardyti natūralias tradicijas ir prigimtinį žmonių taikaus ir vaisingo gyvenimo būdą, bei pakeisti juos valstybės diktatu. Jis negali išsilaikyti ilgai, nes jis prieštarauja prigimčiai ir neišvengiamai veda į mirtį. Tačiau iki tol gali būti padaryta nemažai žalos. Tegul dabar būsime vadinami atsilikusiais homofobais. Mes vadiname save lietuviais. Stokime į kovą ir pasipriešinimą. Išsaugokime savo šeimas.